Labas draugai ir tęsiam mano veiklas, mano verslai, mano karjerą ir jau penktas video. Man turėtų neužilgų atsiųsti į telefoną kokią statistiką, visgi aš turiu patikrinti, ar tai jums neša naudą, ar jūs komentuojat, laikinat, dalinatės, ar yra peržiūrų. Žinau, kad yra, aišku, be abejo, aš pamatau, bet man visada įdomu statistika, jau rašiau 4 video apie 4 veiklas, šiandien laikas 5. Šiandien galvosiu ilgai, nes tokia seka laikausi nuo pačios pradžios, todėl šiandien kalbėsiu apie logistiką. Vėlgi, sakau, dar kartą, čia buvo 20 metų atgal, todėl kartas galbūt su dabartinim technologijom kažką, nežinau, jokingai atrodys, bet buvo tokie laikai, kai nebuvo mobilaus telefono ir iš tikrųjų visus susakymus ar iškrovimo, pakrovimo, važtaraščius gavdom foksu. Foksu tai toks aparatas, galit paguglinti, nežinau, va, gal man įdės mano komanda faksas, kaip jis atrodo. Įsivaizduokite, kaip reikėjo mokėti valdyti laiką, kaip reikėjo mokėti planuoti, kad tu negali bet kam paskambinti, kai privažiuosi, būsiu vietoje, paskambinsiu, mobiliu parašysiu žinutę, geolokacija, nebuvo to žemėlapis, fakso aparatas ir viskas. Ir jeigu sutarei kažkur susitikti, ieškoks pagal žemėlapį, popierinį žemėlapį, tą vietovę, tą gatvę, adresą, sandėlį. Be abejo, paskui jau atsirado GPS tokie, tam tomai, kaip aš dabar prisimu, bet tai aišku buvo daug vėliau. Taigi, logistika. Kadangi čia viskas yra dabar apie Kaliningrado sritį, nes aš beveik 5 metus, turbūt 4-5 metus praleidau ir vykdžiau visokias verslo šakas, idėjas ten. Ir, kaip sakau, vienu metu turėjau net 4-5 veiklas, iš tikrųjų tai yra, nėra sudėtinga, jeigu moki gerai planuoti ir valyti laiką. Ir logistika. Gerai, ką prisiminsim tokio įdomaus gero. Kaip jinai prasidėjo, vėlgi aš nepasakysiu, bet tuo pačiu metu dar prekiavom maistų, maistą veždom, mokėdom, pavyzdžiui, nupirkam, kiek dabar prisimenu, keksiukus tokius, keksiukai po 6 tokius, pakotė po 6 tokius keksiukus, sakykime, popieriukuose. Ir aš papasakosiu apie tai, apie maisto prekybą sekančią video, bet iš esmės, kadangi jie nėra brangus, ir vilkikas fūra, kurie telpa, man atrodo, 20 euro paliečių. Vėlgi ten vienu aukštu ar dviem, žinu koks svoris. Bet sudarydavo didelę kainą būtent transportavimas. Ir jeigu tu matai ir planuoji, kad galimas variantas, kad tu prekiausi maistu, kurį pirksi tarkia Vokietijoje, ten ar Čekijoje, ar Lenkijoje, tau reikėtų vežti Lietuvą ar Kaliningradą, ar bet kokį kitą miestą, tu supranti, kad visgi kaip bebūtų, kažkas uždirba ant tavęs. Ir jeigu tu darai nuolatos, tai tu gali nusipirkti vilkikus ir vežti savo, tai yra sutaupyti pinigus, tai yra netiduoti uždarbio, ir tuo pačiu vežti kitiems, tai yra uždirbti papildomai. Mes neturėjom tokių sakymų, čia gal taip skamba kitiems, kad vilkikai, čia maisto prekyba, ne, tai nebuvo taip, kad čia kažkokie milijonai ir ten šimtai tūkstančių dolerių tais laikais. Bet, tarkim, ten galbūt ten 2-3 vilkikus, tas puspriekabės pilnas, tam parduodė per mėnesį, išvežiojo parduotuvės, laukia pinigų, visur konsignacija, tai yra atidėjimas, apmokėjimas atidėtas už prekes. Todėl nusprendėm, kad reikia eiti į logistikos verslą, verslas buvo labai paprastai, mama priminės užsakymus, dirbs su telefonu, to, sakykime, sėdės namie, priminės faksus, sakykime, aš toks daugiau kaip galbūt vadovas, tėtis be abejo, ir mes ką padarėm? Mes kažkokiu būdu susirinkom, pasiskolinom ir taip toliau pinigų ir nuvykom į Belgiją pirkti vilkikų. Kodėl Belgija? Aš jau sakiau, jeigu jūs įdėmiai klausot apie verslą ir domitės, ir jūs žinote, kad iš tikrųjų galima priimti tam tikrą vieną sferą, tarkim, nišą, tą tokią pakopą verslo, tarkim, prekiauti. Galima gaminti, galima transportuoti, galima supakoti, galima utilizuoti, galima dar daug dalykų. Tai reiškia, jeigu tu perki vilkiką, priekabą, kai neturi pinigų, negali leisti savo pirkti naujus, visiškai iš gamyklos su garantija, tu perki tai, kas atitinka minimaliusios reikalavimus. Tada tai buvo galbūt euro 2, gal euro 3, ar gal iš viso tik tai euro. Mes nupirkom dar tokius pakankamai gerus, turėjau man tokį visiškai baisų. Supirkdavom kažkokias surūdijusias, sulūžusias puspriekabės, kurias ten vis pavirini, nuvažiuoja vieną reisą, sakinkime, ne, vieną
grįžta, tu vėl pavirini, vėl kažką pakeiti, tos padangos restauruoja, nu, sukiesi kaip gali, keliai baisus, sąlygos baisios, bet pasakysiu, kodėl. Kodėl per Kaliningrado sritį. Kadangi Lietuva jau ėdo link Europos Sąjungos, jinai, jai keliam reikalavimai, pavyzdžiui, euro 3, euro 4. Tai yra taršos, sakykime, toks standartas. Jeigu tu esi Rusijos įmonė, tau nekelia tokių, nes nu, tu gyveni prašiau, trečia šalis ir taip toliau. Reiškia atitinkamai, kad Lietuvoje nupirkti, pavyzdžiui, 4 vilkikus su priekabom, ką mes turėjome, tau tu turi pirkti euro 4, pavyzdžiui, o Rusijoje galbūt euro 2. Atitinkamai, ko jis naujasnis, ko jis ekologiškesnis, to jis brangiau kainuoja. Uždirbi tu tą patį, bet moki daugiau. Be abejo, jis mažiau lūšta, aš tikrai už ekologiją nenoriu šteršti. Bet nu, tuo metu reikia išgyventi, jo maitinti šeimą ir uždirbti pinigų. Tu nelabai galvoji apie tai, tu galvoji, kaip sutaupyti, kaip pigiau tai padaryti. Nes ar tu nupirksi du vilkikus, pavyzdžiui, Lietuvoje, ar 4 Rusijoje. Ir jeigu tu apkrausi darbų jas pilnai, nu, tai tinkamai tu uždirbsi 2 iš tikrųjų investavęs tą pačią sumą. Tai todėl buvo nuspręsta atidaryti, nes Linava, toks būdavo, ir yra tikriausia Linava, aš net nežinau, tikriausiai Rainai, tai yra tos kaip asociacija, tų vilkikų pervežimų ir taip toliau, kur išduoda sertifikatus, tyrus vadinamus, čia tokia permutinė kelionės dokumentai tokie, nepasakosiu visų tų smulkmenų, manau, kam kas domisi žino, patį verslo modelį, kaip galima uždirbti iš jo. Taigi, todėl buvo nuspręsta atidaryti įmonę Kaliningrado srityje, atitinkamai gauni ten tos tyrus, tos leidimus keliauti, kur jau vilkikam, priekabam, viskam keliame mažesnį reikalavimą, reiškia, tu gali nupirkti pigesnius, sutaupyti pinigų, o darbo turėti tiek pat. Tai darė daug lietuvių, tai paskui net padėdavom ar atidaryti kitiem lietuvim įmonė, nes reikia direktorius, reikia įmonė, reikia turėti taip toliau, tokios sąlygos, kai dabar būna, kad ne, įdarbinimo agentūros ten užsienyje ar Amerikoje, kaip emigruoti, nu, tas paslaugos buvo ir tada, reiškia, uždirbdu dar pinigų už tai, kad mes atidarėm savo vieną kitą įmonę, žinom tą visus procesus, apaugo pažintim ir galėdom imti kaip už tarpininkavimą, padėti žmogui, atidaryti įmonę, išmuitinti ir, kaip sakom, pastatyti ant įskaitos, ne, užregistruoti jau su rusiškais numeriais ir keliauti po Europą, nes rusiški numeriai atitinkamai tau nereikia aukštesnių reikalavimų CO emisijai, tai ekologijai, euro 4, sakau, nežinau, 3, 4, ten kiek buvo. Taigi, tai buvo vėl toksai, matot, žingsnis sutaupyti. Aš skatinu šis video ne išduoti jums kažkokią tai paslaptį, kaip greit pasipelnyti ir uždirbti pinigų. Aš nes čia nėra tas video, kuris atsleis kažką tokio. Arba staiga jūs atrasit kažkokią tai stebuklingą tą nišą, produktą ir sakyt, wow, čia man pradės sektis, nes tai to nori visi žmonės. Ne, aš mokiu numastyti. Gal kažkas įsijaižia, tai ką aš nemastau. Nu, jeigu mes su jumis nemilijardieriai, jeigu kalbame apie pinigus, reiškia, nelabai mastom. Reikia sąžiningai žiūrėti ir realybėje akis. Reiškia, aš ir mokinu mastyti. Svazduokite, tarkim, jūs kažkas gal net galvoja, kad, tarkim, kad simt logistiką, vilkiką su priekaba kainuoja 100 tūkstančių eurų, jeigu aš noriu 10, man reikia milijono, kur aš gausiu milijono? Pažiūrėkit, kaip mes darėm. Mes iškojom galimybių kažkur užregistruoti, nupirkti, kur galima pigiau. Tai buvo tuo metu Rusija. Reiškia, mes jau taupom ten 2-3 kartus. Reiškia, mes galime nupirkti daugiau jų. Be abejo, tai nelengva, važiuoti kažkur, tai nepažįstama šalį, daryti, aš galvoju, ne, vizos ten nereikėjo, būtent Lietuvos kažkaip gyventojame, Kaliningrado srity nereikėjo, man atrodo, vizos, jau Rusija pačia reikėjo, nes Kaliningrado sritys tokia kaip ir, jo, man atrodo, kažkaip tai buvo. Eilės didžiulės ant sienų ten, ojeto, kiek, nu, ne taip lengva, kaip atrodo, dabar tikrai galima viską daryti greičiau. Reiškia, mes padarėm vieną žingsnį, mes paėmėm, mes nepirkom čia Lietuvoje, nemokėjom brangiau, mes padarėm žingsnį, reiškia, sutaupėm. Versle sutaupyti yra gerai. Sutaupyti ant savo šeimos narių ar ant kažko yra blogai, bet versle yra gerai, tai ir uždirbti pinigai. Toliau sekantis etapas, mes supratom, kad jeigu mes nepatingėsim, surizikuosim ir nuvažiuosim į kažkokią tai kitą šalį, kur tos vilkikus gamina, arba kur juos parduoda su mažesnė rydą, o vilkikas su 500 000 kilometrų rydos, tai jau kaip ir būdavo geras vilkikas, nes būdavo 2-3 milijonai rydą, nu, vilkikų varikliai kitaip pritaikyti dirbti, žemais sukiais ir jie atitinkamai turi didesnę rydą ir nu, galimybę nu, ilgiau tarnauti. Todėl mes nusprendėm ir taip pagalvojom, iš kur atvežas, pasidomėjom, testavom, aiškinomės, domėjomės ir pamatėm, kad Belgijoje, Olandijoje galim juos nusipirkti pigiau. Tai yra, nu mes tada sakom, okei, tai kaip
sutaupyti pinigai, uždirbti pinigai. Ir reiškia, mes padarėm vieną žingsnį, tai jau sudarėm Rusijoje įmonę, sutaupėm ant daug, daug pinigų, kartus pinigų, ne, nemažai kartų pinigų, kad galėdami nusipirkti pigiau. Dar, sakom, važiuojam į Belgiją, Olandiją, ieškosim ten vilkikų, nupirksim, atvešim, išmuitysim, jo, užregistruosim ir dar sutaupysime pinigų. Ir mes nuvažiavom, gyvenam gal 2 savaitės, nu, aš, aišku, po to ir daug kartų buvau į Belgiją, Olandiją, ten puikiai žino visą Europą, su mašina išvažinėjęs visą. O dėkavo tokių kelionių, aš pasakosiu jums jo, daug kas, kaip ir pasakojo apie Lentpivę, tai aš tada pražyvau, man atrodo, 8000 km, suvizduojat. Tai per vieną tokį bandymą vat, kažkai įsiaiškinti, 2-3 savaitės, kad suras kažkokiu tai partneriu, klientų, tiekėjų ir visą tai. Todėl žinau tą Europą ir tiek šalių apkeliavęs, ne šiaip savo prie baseino gulėti. Ir, aišku, tai man padeda kaip asmenybė aukti, tobulėti faktas, išlaisina protą, bet mes nuvažiavom su mašina, dar stebėjomės, kad dujos pigiau Olandijoje buvo negu, nu, mašina buvo Audi, V8, man atrodo, tokia modelis. Aš dar papasakosiu paskui kaip apie savo automobilių verslus ir kiek aš mašiną turėjau, mano tas hobis. Jau po truputukį baiginėjasi man metams bėgant, bet aš turėjau pats asmeniškai kokių 40 mašinų tokiai. Mėgdavau jas kolekcionuoti ir pirkti, parduoti, man patikdavo tai. Nu, gal tai to gal iš Kauno, ta mašina gal būdavo svarbi, kad nors įrašysiu tokį video. Jeigu jums patiks ir įdomu bus, parašykite apačią komentarę, kam jūs norite dar išgirsti. Nes nu, labai daug visko daręs gyvenime. Taigi, mes žinom, kad mes buvo, kad dujos pigiau negu Lietuvoje. Mes taip stebėjomės, kad Olandijoje dujos pigiau negu Lietuvoje. Ir dar, tarp kitko, mažiau suvartodavo tų dujų ir geriau traukdavo automobilis. Nu, tai būdavo dujų balionas, bagažiniai, nežinau, dabar deda dujas, turbūt deda dujas, ja. Bet tai buvo tos, sakas, ten senos, kur dar pasmirsta, žodžiu. Nu, ir mes važinėjom įvairiai vietovėm, suradom 2 vilkikus, vėlgi ten gali paimti jį su jo važiuoto, gali pasamdyti vilkiką, ant kurio užkraunė jos 2, taip šonais ir jie veža jos gabeną. Ir mes nupirkom, aš dabar nebrėsinu, gal tai buvo 20 tūkstančių dolerių, 18 tūkstančių dolerių, Renault, neprisiminsiu pavadinimo, bet tokie Magnum yra tokie galbūt. O gali rasti internete, įdėkit, vis tiek bus įdomu. Renault Magnum, tokie, tai buvo kosminė, tokie ten žibintai, tokie, tai wow buvo. Taigi, mes jos parvežėm, taip pat Rusijai kažkokia buvo nupirkę maną, ten dar mazą, tokių turėdavom. Taip pat priekabas, kokias rasdom, pigiau, taupiau nupirkti ir nupirdom, viskas. Toliau kas, viskas atrodo skamba gerai. Blogai skamba taip pat, kad nemoki skaičiuoti, gauni pinigus, išleidi kitam, kaip sako, ne, užkimšai skiles, ar biudžete, arba kitoje įmonėje, kadangi ne viena veikla buvo, tai šitos įmonės uždirba atiduodį kitą, tai yra tos didžiausios laidos, kurias aš dabar niekada nedarau, nes visiškai, jeigu tas versas neišgyvena, reikia uždaryti, o ne jį maitinti kitų verslų, ir va tas chaosas, bardakas, aišku, būdavo, bet didžiausia problema, kuri buvo, tai yra tai, kad buvo atidėti mokėjimą, tai yra, kad tu nuveži prekes, tu pristatai, tu grįžti, tu dar padarai keletą ten tų reisų vadinamų, ir tau dar nesumokėjo nuo to pirmo, tai reiškia, tu turi investicijų turėti važiuoti, mokėti atlyginimus, remontuoti automobilį, pilti kūrą ir tau moka ten po mėnesio 2-3, reiškia, turi turėti kapitalą. Mes va tokio dalyko nebuvom apskaičiavę, reiškia, visą laiką pinigų trūkumas, va, sumokėti, pilti. Po to aš jau kaip jau, tai aišku, mokiu ir kaip jau net ir mokinu, kaip verslo arba padedu su kažkokiais startupais, startuoliais, tai irgi aš jau susiduriu tą patį problemą, žmonės neapskaičiuoja šito dalyko, nes vis tikimybė, kad sumokės, o jeigu nesumokės, o jeigu pavėlos, o jeigu bankrotos. Ir kai mes tam nepasiruošę, tai mes be abejo nukenčiam. Mes nevažiuojam, neuždirbam pinigų toliau, žmonės išeina, nes negali mokėti atlyginimų, ten negauni, čia nedirbi ir viskas griūna. Taigi, pas mus negriuvo, bet nesugebėjimas išvystyti toliau, suvalyti tos procesus, tai yra teisinga atrinkti darbuotojus. Vėlgi, aš nenoriu kartotis, tiesiog jūs žiūrėkite mano visus video, aš paprašysiu komandos, kad dėtų visą grojaraštį, nes to video bus. Ir kad nu, klientų, ne klientų, o darbuotojų srauto, darbuotojų atrankos, HR tokį padaryti, kuris turėtų visą laiką kažkokią tokią, nu, kaip mes dabar darome, domenų bazę, tokių galimų potencialių vairuotojų, vilkikų vairuotojų, ne, kurias tu, jeigu tau kažkas ten susirgo, negali, pabėgo, išėjo, ar dar kas nors,
kad tai tu galėtum pakviesti, nu mes tokių dalykų nedarėm, paprastų dalykų primityvių, buvo taip, nu tiesiog, va, turi užsakymą, važį, pavyko nuvežti, susidirbai ten, kažkur praradai, sulūžo mašina, šis mėnesis tušės, iš ko mokėti, paėmė iš kažkur tai kitur, pasiskolini, tiesiog akmens amžius, bet patirtis buvo, patirtis augo, mokinėsi tai daryti, matai tas klaidas, vis tiek sugebi išdirbti, kai gyveni iš kažko, visa šeima, 5 žmonės gyveno, maitinosi, turėjome automobilius, nu, vis tiek kažko nuvažiuodom pakeliauti, tai yra, nu, vis tiek procesai vyksta. Aišku, galbūt tai nelabai skiriasi nuo kokio gero darbo, bet tais laikais nebuvo jokio gero darbo. Geras darbo buvo, nežinau, ten 300 litų galbūt, tai aišku, tai netengėdavo, nu, eiti darbą, gauti ir sėdėti namie. Ten valgyti sesiskas, atsiprašant, žiūrėti televizorių, nu, tai buvo neįdomu. Buvo įdomu kur daryti, keliauti, matyti, pažintinti su žmonėmis. Ir be abejo, vyksta labai daug dalykų. Kai tu esi pats verslus, tu bendrauji su kitais verslininkas, tu kažką keiti, tu parduodi, tai kažkur gauni užsakymus, kažkas nepavyksta, kažkas skolingas, kažkas automobilius tu parduodi, paskui nupirki kitą, ten kitai išsikeiti dar kažką, pasiskolini iš senamojo priekabą, tavo kitą priekabą ten tu parduodi, nes randi geresnę. Aš šitų tokių vat, visų niuansų aš neprisiminsiu, tiesiog jie buvo nuolatos. Įveždom ir Europą. Europą paskui mašina pasensta, kad jau neįleidžia, pavyzdžiui, jie gaunam kokią baudą už kažkokios ten padėvėtas padangas, kurios nedažiūrėjo, nes policija pamatuoja. Nu ir va, tokių daug niansų, kurios, aišku, aš dabar, nu, aš nu, nesakyčiau, kad aš išvengčiau visų klaidų. Nu, bet aš išvengčiau 95% tų klaidų, nes aš nepalieku dabar, kaip aš koks esu, nepalieku jokių galimybių lūkesčiams, kažkokiam iliuzijom, tikėjimu, ne, turi būti viskas aišku, konkretu, apskaičiuota. Aš mokinčiausi iš tų žmonių, kurie tai daro, iš profesionalų. Būtų draudimai, būtų ten, nežinau, bausmės ir bonusai tiem darbuotojam, vairuotojam ir taip toliau, buvo viso to nebuvo. Nu taip, galima gal pasiteisinti, kad iš tikrųjų tais laikais iš vis turbūt nebuvo nieko tos posovietiniam tam plotmėje, iš vis nebuvo jokių nei gamyklų, nei, nieko nebuvo. Ir tai galbūt tik Europoje, Amerikoje, ten buvo kas gamina automobilius, nu prisiminkit mūsų tas Ladas, Žiguli, Moskvičius, nu tai yra, nes nemoka kontroliuoti, nemoka visą tą daryti, viskas daroma kaip išeina, brokas, jokios drausmės, viską vagia, neša, ten, žinot, keliai, viskas liūdna ir baisu, todėl be abejo nebuvo iš ko mokintis, Amerika nu, buvo be jokių galimybių, kad ten gal pamatytum kažką išmoktum, pasisemtų patarties, ar tą Londoną, ar tą patį net Vokietiją, pagyvent, pasimokintos tvarkos, pedantiškumą, kad galėtum tai įdėkti pas save. Nebuvo, todėl tu matyti tą visą aplinkui. Aš kai dabar prisimenu, keliai tiek prasti buvo Kaliningrado srity, kad tu važinėjai ir aš ankeisdavau priekinius stiklus, nes tu važiuojant tokias dobės, kad stiklas trūksta. Suvariškius nusidušta, jo įtrunka stiklas ir tu jau reikia keisti. Ten apie tokius, kai ten tą automobilio, lengvų automobilių, su kuriuo važinėjau, ten važiuoklę tvarkai, ten turbūt kas mėnesį kanos remontuoja, nes kažkas subyra, sulūžta. Tai toks buvo kasdienybė. Kasdienybė, nors mes dabar skundžiamės, kad prasti keliai ar ten dar kas nors, bet apšvietimas, kelius tvarko, valo ir taip toliau, tai yra nėra ką lyginti ir kai tą prisimenu, aišku, man gerai gyventi dabar. Taigi, todėl važiavom, sakau, mama buvo atsakinga už tos visus faksus, už tos užsakymus. Nesugebėjom, aš manau, kad jeigu versą neišūkdėm, reiškia, nesugebėjom susitvarkyti su tais visais darbiniais procesais, kad jis įklestėtų. Kai nesusitvarkai, nu, dažniausia neteina tą galimybę mokintis. Google nėra, YouTube'o nėra, ten Facebook'o nebuvo, nieko nebuvo. Kur mokintis? Pažiūrėti kažką kitą kompaniją, kuri turi tarkim, ten 30 vilkikų. Nu, tu pažiūri, bet nu, tau nepasidalins patirties. Susidraugauti ne visada išeina, kas su jais ten, nežinau, gerti alų ir jie pasakos, kaip jie valdo tos procesus. Plius, nenoriu ant visų sakyti, bet būdavo, kad tu nu, kažkur gauni, moki kyšius, gauni ten, nežinau, kažkokius tai užsakymus arba ten. Nes visi logistai, visi krovinių pervežėjai, jie nori gauti gerus kontraktus metų 2-5 ir vežioti kokius nors naujus automobilius arba pampersus, kur žinot. Ir va, visų svajonė. Ir iš tikrųjų, tai aišku, tai įmanoma. Nu ir be abejo, išgyvena tie, kurie sugeba susiderinti, gauti tos kontraktus, kokiais būdais ten, gerais, blogais, nežinau, bet aš mėgau tokia, kad
Tai padaro tą kompaniją stabilesnę, be abejo, reikia gerai, nu, gerai atlikti tas paslaugas, laiku, nevėluoti, drausmingi vairuotojai turi būti. Nu, irgi taip pat netaupyti ant automobilių, kad jie nelūžtų, kad laiku pristatyti, ne viskas taip lengva. Bet aš pasakau apie tai, kad niekai tai neįmanoma, bet ant tai, kad kiek yra visokių niuansų, kurių mes nepagalvojame, mums atrodo labai kaip smagu, nupirksiu 10 vilkikų, paskaičiavau ten iš kilometrą tiek moka, nu tai va mokėsiu, tiek, o ir man ten jau 100 tūkstančių eurų, man į metus garantuotas ten grinas pelnas į kišenį. O kur fas mažorai, o kur kas nors dar, o tai eilėn sienos, vėluoja 2 paras, bausmės, baudos ir taip toliau, taip toliau. Tai reikia viską apskaičiuoti, įmanoma daryti, viską galima, bet todėl mes po truputuką, žinau, paskui nusprendė, pardavėm vieną, kitą, trečią, kažkaip pasilikom ir paskui išėjom iš to, įsipardavėm, pradėjom kažką kito daryti. Ir nu, va, tokia patirtis. Kas iš tokio linksmo įvykio tokiu, kad, pavyzdžiui, koks nors girtas vairuoja, tai aš nesugebėdau sutvarkyti, aš kalbu su juo, sako, negerk, aš tave atleisiu, jo gerai, atsiprašau, aš daugiau taip nedarysiu, man reikia maitinti šeimą, vaikus ir vėl girtas, ir vėl dar ką nors. Tai paskui, kol nedavėjo pasamdyti kažkokį tai tokį kariškį, tokį grimtą, tai vairuotojai vaikščio su milinėm paakim, aš galvoju, kas jie buvo susimušę, sako, nu aš kitaip su jais nesusišneku, duodu jis nukį. Tai man buvo toks irgi geras jaunam experience'as, kad pasirodo, nu, kažkaip taip, nu, man visada norėtųsi logiškai spręsti, adekvačiai susitarti. Tai jau pasirodo, nu, va taip, sako, kaip su kitais, duodu jis nukis, sako, nu, tai klauso. Tu dar, nu, vėl duodu, nu, taip, nu, baisu, iš tikrųjų, ir aišku, tai nemotyvavo, tai tęsti, nes galų negi man reikės visą laiką va tokius dalykus matyti, kodėl žmogus negali būti atsakingas. Labai trūko tokio dvasinį žinių, net tokio psichologinį žinių, kodėl žmonės yra tokie, kai yra, kodėl tu duodi visas galimybės, jis nesinaudoja tom, kodėl tu tik duodi kažkokį tai atsisukis, pavagis, stingis, nedaro ką reikia, dėl ko jis pats gauna atlyginimą, priklauso jo ten gyvenimo kokybė, šeimos gyvenimas. Ir jisai, tiesiog aš man smegenis progdavo suprasti tai. Ar aš dabar tai supratau? Čia ne esmė. Esmė tokia, kad suprasti, kad taip gali būti, kad tai yra ir egzistuoja, ir atskirti, ir nu, gėri nuo blogio, ne, ir identifikuoti tos žmonės, kurie netokie, kurie adekvatus, normalus pasirinkę tokie būti. Mes tokie negimstam kažkokie, mes tokie tampam, o paskui pasirinkam būti. Aplinka mūsų formuoja, aš apie tai daug kalbu savo YouTube, galit pažiūrėti daug labai mano laidų, tūkstančių tiesiog video. Ir štai tokie nuotykiai. Nu, turbūt viską pasakiau, nes mano konceptas toksai papasakot, koks verslas, kodėl pradėjom daryti, toliau ką blogai dariau, dėl ko ir, nu, sakykime, ką tokio daryčiau kitaip. Išgi pasakiau, kad, nu, nebuvo skaičiavimo, statistikos, viskas tas pats, visos tas pačios klaidos, tarp kitko, jau penktas verslas, maždaug panašios klaidos, panašus džiaugsmai, bet visas tai maitino, tai vyko, tai yra patirtis, kurį aš, matot, iki šiol nepamiršau, nes praėjau dieną, ne vienas dešimtmetis. Kiek balų duočiau, būtent pačiai logistikai dabar, jeigu taip pradėjo daryti, manau, kokius 3 balus. Pasakysiu, kodėl. Aišku, jūs turėtume suprasti visiškai, kad aš neturiu jokių emocijų, pykčio, liūdės ir taip toliau, įdodu netai, kad man ten vau, aš nepropaguoju, neteigiu, kad aš viską žinau ir aš jis labai teisius, aš galiu klysti, faktas, kaip ir visi. Bet tiesiog žiūriu adekvačiai į laikmetį, į ateitį. Aš kodėl 3 balai, kodėl nedaugiau? Pirmas dalykas, visos su tokios stambios kompanijos, kadangi Europos Sąjunga, aš kalbu apie Europos Sąjungą, nu, Amerika taip pat, bet ten kitoks tas verslas, pas mane ten irgi yra draugų, kurie turi labai daug vilkikų ir kurie ir patys vairavo. Labai daug visko žinau, iš tikrųjų labai daug žinau, man įdomu, aš sudomiuosi, tai yra verslas. Ir ne šiaip jau pagal mano šitą patirtį. Vas ne mokinių nemažai buvo, kurie ir po Skandinaviją, per gal Europą ir dėja, nedarė, ką sakiau, ir atsitiko, kas atsitiko, kažkam, aišku, buvo kur gerai, kas klausė, kas neklausė, nu, atsitinka, tas blogiausiai tokie, kažkas nesumoka, kažkokia įmonė bankrutuoja, lieka uždirbti pinigai, negauti pinigai, kas yra blogai ir tai gali sužlugdyti kompaniją, įmonę. Ir tai aš kažką pasakoju, tai ne šiaip savo, jūs turite irgi suprasti, kad aš analizuoju gylį, aš netiečiau taip su mano kažkokia tai patirtim, ten, pavyzdžiui, metai 2 to verslo, ir vat pas mane 4 vilkikai, ir jis neišaugo į didesnį logistinę kompaniją, todėl 3 balai, negalvokite, nedarykite taip galvoti, nes aš analizuoju, aš prisimu atsakomybę, ką aš sakau.
Todėl čia ne šiaip ta patirtis, tai yra daugybė kartų aš tame dalyvavau, kaip patarėjas, gal kaip investuotojas, taip pat aš turiu labai daug ir draugų ir pažinčių, ten iki rekordų daeina, kur ne vieną šimtą vilkikų turi ir aš pažįstu tą žmonės, ir todėl aš suprantu tą rinką. Nesuprašiu, nekalbėčiau. Jeigu gal bus kažkokie tokie veiklos, verslai, kur maža tikimybė, kad tai būtų taip, nes aš tai nedarau kaip darbas. Nu, matot, kai tu dirbi samdomą darbą, tu iš tikrųjų gali nežinoti, kas vyksta tam versle, nes tu ateini, atlieki kažkokį užduotį ir 6 valandą uždarai durys. Tu iš tikrųjų tu gali nežinoti. Bet ašgi dariau juos. Todėl gal bus kažkokios veiklos, kur aš iš tikrųjų nežinau, aš sakysiu, aš nežinau. Nuomonę pasakysiu, bet sakysiu, aš nežinau. Čia aš žinau, nes čia yra aktualu, mes susidarėm su pavyzdžiais, su visais tais krovinių gabenimais, yra nuolatos, kasdieną. Todėl tai toksai. Kodėl 3 balai? Pasakysiu taip, kad imam Europą. Ne? Europa, jinai jau tokia centralizuota, sakykime, jinai tokia jau kiekviena šalis. Tos sienos, muitinės, ne, sienos, vadinkime, tos rybos tarp valstybių, jos jų kaip ir nėra. Ir aiškas, iš esmės dabar labai paprasta. Ir tie vežėjai tokia tampa globalus. Todėl visus tos geriausius sandorius paėmė monstrai, 1000, 2000, 5000 automobilių ir jie vežioja. Su jais konkuruoti sunku ir kainos atžvilgių, ir kokybės darbuotojų atžvilgių, ir atlyginimo atžvilgių sudėtinga. Ar neįmanoma savo padaryti, įmanoma, bet reikės eiti labai labai sudėtingų kelių. Jeigu jūs pasiruošite savo 10 metų investuotojus, norite sukurti tokią daugtį iki 100-200 vilkikų, tai galima, bet dažnai reikia čia psichologiją sutvarkyti savo, kad normalūs, dideli verslai kūrėme ne vienus metus ir ne 5 metus. Ir reikia tą psichologiškai pradžiai atlaikyti, nes reikės daug dirbti, o mažai uždirbti, bet kad po to daugiau vėliau uždirbti ir mažiau dirbti. Todėl tai yra toks sunkumas. Toliau pagrindinis dėl ko 3 balai, dėl to, kad atina technologijos. Elektrovilkikai, Teslas vilkikai, dronai, paštų siuntos, visos tos technologijos, kada iš tikrųjų sudėtinga tai tokiam laikmetį pataikyti tai, kas iš tikrųjų klėsties. Suprantat, kad dabar, pavyzdžiui, buvo taksi, dabar yra Uberis, Taxify ir visi kiti, ir nėra taksi. Viskas. Ir jeigu ta žmogus nesuprato, jo takso parkas, kuris ten mokėdo atlyginimus, taip toliau, bankrutavo. Aišku, jeigu jis transformavosi, jis gali, bet iš esmės jis nebereikalingas. Nei dispečeris, nei niekas nereikalingas, tai iš esmės yra technologija atėjo, technologija. Taip pat yra sekantis etapas su taksi, kad automobilį važinės patys. Ir ką darys taksi vairuotojai, nutiekia kur pavėžėjai, ne, jeigu važinės automobilį patys, tai yra nereikės jokio žmogaus, tai reiškia, jis nepramegos. Nepadarys avarijos, šiaip technologija, jinai rečiau lūšta negu žmogus, nes jinai žmogiškumų neturi, blogos nuotaikos, supikau su žmona, nedamiegojo, girtas, tiesiog, sulūš gali, bet tai čia technologiniai dalykai, kiek saugikliai ir taip toliau. Ir todėl, reiškia, tai gali būti, reiškia, tai bus panašus su vilkikais, dronai, jeigu dronus leis, padarys technologiją, kad jie skraidys pagal tam tikras trajektorijas, tai yra, nebus, tai vėlgi toksai, tu užsakai, kažką nupirkai ten pigultą, ar ten dar kur nors, ir tu atveža, į balkoną, prie laiptinės ir taip toliau. Todėl, tu pažiūrėsiu statistiką, kokią man prašiau, kad atsiųstų. Tiesiog, va dabar yra 5 video įrašinėjimas, dar čia be jo, tai už 4 video, peržiūrų 2239, like 483 ir komentavot jūs 65 komentarus. Manau, kad reikia atėsti projektą, manau, kad jis naudingas, bet jūsų aktyvumas padeda man, gauti motyvacijos, sakykime, bet pas mane yra disciplina, pas mane drausmė, jeigu aš pasakiau, kad aš padarysiu, aš darau. Todėl ačiū komandą jo, kad atsiuntė. Gerai, gerai, daug peržiūrų, viskas, good. Galima čia ekrano uždėti tos, taip. Taigi, todėl aš būčiau labai atsargus rinkdamasis tokio verslą kaip logistika, nes technologijos labai greit sparčiai juda. Tai be abejo, jeigu pas jūs jau yra kompanija, jei 10 metų, jūs 100 vilkikų, tiesiog būkite budrus ir priimkite inovacijas. Nepradėkite teisintis tokiais dalykais, kad nieko, čia žmonės važiavo ir važiuos, visiems reikia vežti. Žinot. Būkite atsargus, nes tiesiog paprasčiausia įves kažkokią technologiją, pavyzdžiui, tas pačius Tesla ar dar kokios nors kitos technologijos, bus kokie automobiliai, ten, kurie galės vežti galbūt nemokamai, galbūt kokios saulės ten baterijos,
puspriekabių, ne, ir jūs negalėsite konkuruoti kainą. Čia kaip tas pats reikia numatyti, net kai kurį verslą, ar ateis kažkoks monstras, gigantas, kuris gali 3 metus pradavinti savo prekes į nuostolį, nes jis gali savo tai leisti ir visus mažus, visus bankrotos. Nu, tai yra gyvenimas, tai yra kapitalizmas, taip yra. Čia tame, nežinau, kažkas sakys, nėra meilės, čia tik pinigai. Nežinau, tai yra faktas, kaip žiema, kaip pavasaris, ir jeigu karšta 55, tai būk geras susidėk kepurė, nežinau, nebūk ant karščio, ir jeigu minus 40, nu, tai neperšauk, nenušal kojų ir ten rankų. Tai yra realus gyvenimas. Ir kaip apie gamtą sako, tas pats Jacques Fresto sako, aš myliu gamtą, ką tu myli gamtoj? Tornado, tsunamis, kuris žudo žmonės? Oi ne, tai kaip, tai ką tu myli gamtoj? Saulė, jūra ir gerą orą. Reikia būti pirmiausia, jeigu jūs norite kažką padaryti pasaulyje, jeigu jūs norite kažką sukurti, jeigu jūs norite užsidirbti pinigų, pirmiausia, ką reikia ugdyti, tai yra adekvatumą, realybės suvokimą. Ko dėja mūsų visuomeniai, sociumui, mūsų civilizacija trūksta? Yra įsivaizdavimai, norai, lūkesčiai, utopijos, neadekvatus dalykai, neadekvatus sprendimai, tiesiog, kad nepripažint, nenori visiškai realybės. Tai yra realaus pasaulio, kas jame vyksta. Ir žmonės žaloja save, savo likimus, gyvenimus, savo verslus, būtent dėl to, kad jie tiki ten, kad jiem pavyks. Tai yra nenoras pripažinti realybės. Kaip ir daug žmonių ateina su galbūt gerų produktų, su nežinau, sako, aš kaip kartais taip geranoriškai jokauju, nes aš pats mėgstu sveiką maistą ir tą patį vegetarišką, veganišką, žaliavalgišką, man patinka. Bet kai ateina žmonės, kurie visiškai nesimokino, kaip tai daryti, kurie nemoka, nieko niekada nedarė, nieko nelavino, neinvestavo nei 1000 eurų į mokymus, į kaip atidaryti restoraną, paėmas susigalvoja, kad jiems skanu ir jie atidarys ir kitiems bus skanu, jie bankrotuoja per 6 mėnesius iki metų. Ir visada, nes nemoka daryti, nes verslas tai yra profesija. Nu, verslumas, verslininkas tai yra profesija, tai nesėkmė. Ir todėl visą laiką iš karto aš galiu būti tas blogas pranašas, nes dėja tenka būti dažniau blogų pranašų, kai kas nors kokią tai daro, ar maisto, ar įmonė, ar ką, ir sako, nu, 6 mėnesiai metai. Ir aš dėja atspėjau, sako, kodėl tu atspėjai, tu, kad tai yra savybė žmogaus, jos reikalingos. Ir jokios skirtumoks produktas, tu gali patį geriausią produktą sužlugdyti ir nesugebėti parduoti. O kitas gali, nežinau, nereikalingą dalyką padaryti populiariu. Todėl, draugai, ugdykite savo savybės, jūs joms reikalingos. Jeigu jūs norite kažką pasiekti šiame gyvenime, versle, užsidirbti pinigų, pasirūpinti savo šeimą, palikti pėdsaką, palikti palikimą po savęs. Arba jeigu jūs matot ir klausot mane ir sakot, nedaug dėvė tiek problemų, puiku. Aš labai mėgstu ir myliu specialistus, kurie puikiai atlieka savo pareigas, ateina į darbą, atidirba, padaro kokybiškai gerai ir po to skiria laiką savo. Super. Nes verslininkas, tu esi 7 dienas per savaitę, 24 valandas. Tai tiesiog nėra jokių ribų. Todėl naudokite mano žinias, mano viskas apie logistiką, mano patirtį. Sekantis video bus apie stiklo tarą, apie stiklo pardavimą, surinkimą. Bus labai įdomu. Bus labai įdomu. Tai laukit mano 6 video, laikas, pasidalinkite. Pakomentuokite, parašykite ačiū arba užduokite klausimą. Nu ir pasimatysime sekančiam video. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus. Iki.